Gerbėjai Zikristui, gerbėmėjai, sulaukom 25 eilinio sekmadienio. Na ir girdėsim skaitinį išminties knygos apie iš tikrųjų teisumą, teisumą ir neteisumą. Ir tas konfliktas tarp tiesos ir netiesos, tarp gėrio ir blogo yra amžinas. Jis įgauna tiesiog tokias žmogiškas formas. Štai išminties knygoje, ką mes girdim, bet Dievė kalbėjo, šalinta teisuolį, jis drumščia ramybę, neduoda gyventi, jis mums priekaištauja, mes teisę pažeidžia, jis kaltina nuolat, mes lauža dorovę. Kokia čia teisybė, tai pamatysim, mes pasižiūrėsim, ko baigsis jo dienos. Taigi toks suprantamas mums tiesiog išgyvenamas dažnai gyvenimiškose situacijose mums kalbėjimas, kai norima primesti kažkam savo valią, blogį pateisinti, gėrį pasmerkti. Tai tokios konfliktinės situacijos istorijoje pasirodo tęsiasi visą laiką. Ir šeimos, ir visuomeniai, ir žodžiu, ir kur ta tikroji tiesa. Dabar jeigu žvelgtume, kodėl taip vyksta, tai apaštalas Jokūbas per savo laiške ką kalba, sako. Kur pavydas ir savanaudiškumas, ten netvarka, bei įvairūs nedori darbai. Štai atsakymas, kodėl ant žemės tiek daug įvairios neteisybės, konfliktų, nemeilės iš tikrųjų. Todėl, kad yra pavydo daug ir savanaudiškumo. Kitaip tariant, aistros žmonės tampo ir tos aistros neleidžia žmonėms tarpusavį sugyventi. Tai mes matome, kad žmonija visai bando spręsti visokius įstatymus leisti, kad šiek susigyventi, bet kad karų nebūtų, kad šiaip konfliktų būtų kuo mažiau arba visai nebūtų. Bet nelabai sekasi. Kodėl nesiseka už tai, kad visokios deklaracijos, visokios susitarimai, jie anksčiau ir vėliau nueina į šoną, nublanksta, nes žmogaus širdis pasilieka nuodėmė atsidavusi. Štai ką jau apaštalas Jokūbas sako, žiūrėkit, iš kur atsiranda karai, iš kur jūsų tarpe kivirčiai, ne iš kur kitur, tik iš jūsų užgaidų, kurios nerimsta jūsų sanariuose. Gėdžiate ir neturite, tuomet žudote, pavydite ir negalite pasiekti, tuomet kovojate ir kariaujate. Jūs neturite, nes neprašote, jūs prašote ir negaunate, nes blogai prašote, trokšdami tenkinti savo įnorius. Ir štai, aiškiai, žmogaus širdis, žmogaus pasirinkimai, mūsų visų pasirinkimai lemia arba tvarka, arba netvarka visuomenėje. Iš tikrųjų. Dabar Evangelija pagal Morkų, Jėzus irgi tą įvardina, žinokit, mokiniai tarpusavį šnipždasi, kalbasi, kuris iš jų didžiausias, aiškiai, sako, Jėzus ir klausė. Jie atėjo į Kafarnaumą, namys paklausė jūs, apie ką kalbėjotės kelyje. Jie tylėjo, mat kelyje jie ginčiasi, kuris iš jų didžiausias. Tai štai puikybė. O ką Jėzus sako? Pasišaukė vaikelį ir sako, jei kas trokšta būti pirmas, tai būnė paskutinis ir visiems tetarnauja. Tai štai. Ir paėmęs tą vaikelį, sako, kas vardan manęs priima tokį vaikelį, tas priima mane, o kas priima mane, tas ne mane priima, bet ta, kuris yra mane siuntęs. Kitaip tariant, Dievo valia yra paprastume ir meilėje. Pamatyti žmogų, jo poreikius, jam atliepti, save priimti kaip Dievo žmogų, kitą pamatyti kaip Dievo sukurtą žmogų. Ir suprasti, kad visi esam kelyje pas Dievą. Kai tik pradingsta amžinybės perspektyva, kai mes tik tai prarandame tą suvokimą, kad žengia viešpatie pas tave, kad mūsų gyvenimas trumpas, ribotas, ir iš tikrųjų labai greitai baigsis ir turėsime tau duotą ataskaitą už kiekvieną savo ne tik veiksmą, bet už kiekvieną ištartą žodį bei mintį. Kai dingsta ta perspektyva, tada prasideda noras čia kažką tai įsitvirtinti, žodžiu, mes imam vertinti vienas kitą, tada atsiranda godumas, noras įsitaisyti, žodžiu, susikurti čia kažkokį tai savo įsivaizduotą pasaulį, kuris dėja labai netvarus ir kuris byra. Tai štai atsiranda karai, atsiranda kivirčiai, atsiranda kitos įtampos. Tai dabar ir mūsų visuomenė, dabar laikmetis nėra mūsų, žmonės klausia dažnai, ką daryti, ten vieni kitus kaltina. Bet vieno dalyko mes visi nepastebėm. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Kito kelio iš tikrųjų nėra. Čia galima daryti, ką nori, ar bartis, ar ginčytis, ar diskutuoti, ar viens kitą niekinti. Bet iš tikrųjų, vienintelis kelias, kaip Jėzus sakė, būkite paprasti, priimkite Dievo valią nuo širdžiai. O Dievo valia kokia? Tikėti Dievą visą širdį, visą sielą, lai suprotų visomis jėgomis ir mylėti artimą kaip save patį. Kas žino kitą receptą, tai gyvendina.
Bet jeigu šito nėra, tai iš tikrųjų, tai mes matom, kad žmonė, kaip ir apaštalas Paulius sako, tebe dūsauja ir tebe sikankina. Štai. Taip kad teisumo vaisius siejamas taikoje tiems, kurie neša taiką, o taika ateina tik tai iš Dievo valios vykdymo. Taip kad ko mums reikia? Tikros atgailos, nes nuodėmė įsibrovė į mūsų širdis, į mūsų protą, į mūsų gyvenimus. Ir atgailos nėra, mes stengiamės dažnai legalizuoti nuodėmę savo melą, stengiamės legalizuoti, stengiamės žmogžudystę legalizuoti, vaikų naikinimą ir panašiai. Taip kad daug tokių dalykų stengiamės legalizuoti, nesuprasdami, kad ten, kur nėra Dievo valios, ten yra nuodėmė. Nuodėmė, na, nutrūkimas, santykis su Dievu. Ir jeigu nėra santykis su Dievu, tai tada viskas tuščia, nes šio pasaulio kūrėjas yra Viešpats. Ir kai mes pjauname šaknį arba šaką, ant kurios sėdėme, tą šaknį iš kurios jūs gauname, tai tada kas pasidaro? Tada mes iš tikrųjų tampame, kaip šventas Jonas Paulius II sakydavo, tampame mirties kultūros dalyviais, mirties kultūros nešėjais, mirties kultūros atstovais. Ir išsigelbėti galime tik tai, sakydami, Viešpatie, ateinu pas tave, pasigailėk, gelbėk mus, nes tikrai žuvame. Taigi, tikros atgailos malonės mums visiems šiandien labai, labai reikia. Amen.